tai yra judėjimas abiejais atvejais. Kodėl dažnu atveju rekomenduojam kineziterapiją, nes mes esam kineziterapeutai, tai turbūt tie žmonės, kurie nori pradėti aktyviau sportuoti, kurie nori po ilgesnės pertraukos pradėti sportuoti, kuriem kažkokis jaučia diskomfortą kūne ir nėra tikri, kas jiems tinkama. Kodėl kineziterapeutai ir kineziterapija? Todėl, kad mes studijuodami anatomiją, studijuodami biomechaniką, studijuodami ir besimokydami tą sritį, mes galime įvertinti žmogaus raumenų disbalansus, galime įvertinti kažkokius laikysenos pokyčius, jeigu yra kažkokie skausmai, įvertinti, kur yra tų skausmų priežastis ir parinkti individualizuotus pratimus, individualizuotą krūvį, kuris yra tinkamas būtent konkrečiam žmogui. Nes žmonės kreipiasi ne tik jauni, sveiki ir gražus, bet po įvairių ligų, po įvairių lėtinių ligų, po kardiologinių ligų, po operacijų. Tai yra tikrai labai yra niuansų, į kuriuos reikia atkreipti dėmesį ir žmogų paruošti, kad jisai savarankiškai galėtų saugiai sportuoti sporto klube, džime ar kažkokiuose kituose grupiniuose užsiėmimuose.